Graikija pareiškė, konkrečiai Cipras pareiškė tokį dalyką. Visa Europa, sako, jūs naudojatės demokratijos terminų, demokratija, kuri gimė Graikijoje prieš 2500 metų. Dėl to kiekvienas iš jūsų, kiekviena valstybė mums yra skolinga daugybė pinigų, milijardus. Demokratiją suteikėme jums mes. Nu, tik mums nieko neskolinga ir duoti nieko neturi Rusija. Jo, apie šią šalį irgi aš tu esu politinis. Gerai, toliau tu žiūrėkim. Nesijokiai. Jokiausiam. Tu labai kukliai jokiais. Viduje širdyje išgyvenu tą juoką. Ta prasme, tai buvo nejokingas anekdotas? Viskas gerai, žinau. Viskas gerai. Dabar žinau, jokingą perskaitysiu. Gerai, okay. Čia irgi praktiškas gal. Sako, mesti vartoti alkoholį yra lengva, bet sunkiau yra įtikinti draugus, kad tai jau padarėjai. baigtų, nuo ką tu čia šneikis? Nuo kada tu tai darai? Aš tikrai nebe, viskas, tikrai nieko. Mokslininkai nustatė, kad sakyti moteriai, kaip tu šiandien gražiai atrodai, yra labai blogai. Ji viduje pyksta ir nori žinoti, kad jai reikalinga frazė tokia. Tu atrodai taip gražiai, kaip kiekvieną dieną. Nes jeigu tik šiandien gražiai atrodo, o komplimentą girdėjo prieš 2 mėnesius, jūs įsivaizduojat, kiek laiko jie atrodo baisiai. Taip, sakykime dažniau komplimentus ir būtent tokius. Arba tu atrodai gražiai kaip visada. Va taip. Sustabdo kelių policininkas automobilį, reiškia, kaušas, taip jau atsitiko, vairuotas išlipo iš automobilio. Na, sako, nu ką, viskas, pakliuvau. Na, lažinamės iš 500 eurų, kad nepakliuvai. Taip, labai pavydi žmona, grįžta iš atostogų Nidoje. Ten atostogavo su savo vaikais ir draugėmis, vyras negalėjo išvykti. Labai pavydi žmona grįžta namo ir pagal elektros skaičiuką nustatė, kad vieną vakarą vyro namie nebuvo. Super. Labai geras. Na ir aš dar vieną turiu. Lietuvių mokslininkai nustatė, kad žurnalistai naujienas ima iš interneto, o ne išgalvoja, kaip buvo manoma iki šiol.